su pergalė, Dainiau, kokios emocijos? Tai visada malonu laimėti į festivalą ir emocijos labai geras yra. Komanda antrą titulą, antrą taurę laimė ir viskas super. Nepasimetėt net ir sunkiausiais momentais šiandien? Laikėsi komanda kaip kumštis, ar ne? Jo, šitos 3 dienos taip po truputėlį po pertrauko žaidėm ir taip vieningai žaidėm, visi dirbom aikštelėje ir taip buvo tokių blogų epizodų, duobių, bet atsilaikėm tais svarbiausiais momentais ir laimėjom to dėka, manau. Šiandien daug kalbų yra apie tai, kad Šiauliuose nesusirinko daug žmonių, nors žaidžia Žalgiris Lietuvos rytas. Ką apie tai galvoja, ar netrūko sirgalių? Oi, sunku pasakyti, dabar labai aišku. Gal kažkiek neįprasta, vis tiek finalas ir tos Žalgirio ryto rungtynės visada būdavo įdomus ir kiek prieš tai vyko finalo, aš kiek pamenu, visada būdavo apipilnas, gal oras kaltas geras, nu savaitgalis toks, tie orai vėliau atėjo, visi prie žiūrų, prie jūrų išlėkė, gal tai įtakoja, nežinau. Dainiau, ar tai, kad Lietuvos rytas taupė lyderius, ką jie atvirai patys prisipažino, jums buvo pliusas ar dar buvo sunkiau? Nes pasiruošimas, taktinis planas. Žinot, čia tas toks taupimas kartais nuima tą tokią atsakomybę, aš manau, kad jiem patiem lengviau pasidaro žais, kad aš nežinau, čia jų virtuvėje yra man sunku kalbėti, nes mes žaidžiam, mes neturim varžybų, jie turi varžybų, o jie iš savo pusės žiūri, mes nieko negalim padaryti, finalai yra finalai ir žaidžiam, ir viskas. Trečią kartą iš eilės laimėjot prieš Žalgirį, prieš Lietuvos rytą, atsiprašau, ar galima sakyti, kad Žalgiris šiandien yra stipresnė komanda už Lietuvos rytą? Oi, labai sunku pasakyti, nes laimėjom dabar, laukia LKL finalą ir manau, po tų finalų jau paaiškės, ar mes tikrai buvom stipresni šiais metais ar ne.